Sveiki, norėčiau pakalbėti apie temą, kuri man šiandien tikrai aktuali ir aš manau, kad daugeliui aktuali, tai apie tikėjimą. Tikėjimas tikrai tai yra mūsų pamatas, nes be tikėjimo, kaip sako Hebrajams 11 skyriui nuo 6 eilutės, kad be tikėjimo neįmanoma patikti Dievui ir kas artinasi, būtina tikėti, kad Dievas yra ir kad jo uoliai ieškantiems jis atsilygina. Todėl, einant per gyvenimo ir per visokius gyvenimo etapus, tikrai tikėjimas yra būtinas, vienas iš svarbiausių dalykų, kad nepamesti tikėjimo, nepavargti tikėti tą viltimi, kurią turime, kad Kristus yra mūsų atpirkėjas, kad jis yra mūsų pagalba kiekvienoje situacijoje, kada mums sunku ar lengva, todėl tikėjimą tikrai reikia išlaikyti, stengtis nepamesti to žvilgsnio ir tikrai ragino visus išlaikyti tą brangų tikėjimą, tai kas mus tikrai statydina, suvienyje ir jungia. Todėl noriu palinkėti visiems tikrai turi tą tvirtą tikėjimą, sako, kaip parašyta, pasipriešinkite tvirtu tikėjimu, tas žinojimas, kuo aš tikiu, ką aš darau, kad tikrai tas būtų tikėjimas. Ačiū visiems, tikrai už, kad jungėtės į tą bendrą tikėjimą, kuris suvienyja ir išlaiko. Ir norėčiau pasimelsti tą temą ir palinkėti visiems tikrai to ryštingo ir atkaklaus tikėjimo. Dieve, dėkoju už tą brangų ir tikrai tavo tikėjimą, kaip tu ir pats savo žodį sakai, kad be tikėjimo neįmanoma patikti tau, Dieve, ir kad tikrai kiekvienas, kuris ateina, jam būtina tikėti, kad tu esi, ir kad Dieve tu atlyginė kiekvienam, kuris tavęs ieško iš viso širdies, Viešpatie. Nesvarbu, kas bevyktų, Dieve, mūsų visų gyvenimuose, Dieve, aš meldžiu, Dieve, ir prašau to tikro, išgrininto ugnimi tavo, Dieve, tikėjimo. Jėzaus Kristaus vardu. Amen.